Sveiki, mano brangieji, na kągi, atėjo ta diena, kai pasižiūrėsime, kas jūsų laukia detaliai 2025 metais. Tai reiškia, apžvelgsime nuo sausio iki gruodžio kiekvieną mėnesį pagrindinius įvykius, bei paanalizuosime energetiką 2025 metais jūsų emocinės būsenos, asmeninių santykių su šeimos nariais, draugais, finansinę padėtį, karjeros savirealizacijos galimybes ir taip pat ištrauksime jums vieną patarimą metams bei vieną praktiką, kuri padės pakelti vibracijas į aukštesnį lygį. Tai prognozė bus ilga, tad kviečiu pasidaryti kavos arbatos, patogiai įsitaisyti ir kartu su manimi žvilgtelti į jūsų 2025 metus. Taip pat nepamirškite pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais astrologijos, tarologijos mylėtojais, kuriems būtų įdomu pasižiūrėti jų 2025 metus. Ir būsiu labai dėkinga, jeigu paspausite patinka mygtuką, bei lauksiu jūsų atgalinio ryšio komentaruose. Jums tai nieko nekainuoja, o man labai daug reiškia. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti ir prisijungti prie mūsų šiltos, draugiškos bendruomenės. Kanale rasite prognozes savo zodiako ženklui kiekvienam mėnesiui, bei įvairių išsirinkortą prognozių, kurios turėtų jums padėti pažinti save geriau ir nukreipti tinkamą linkme. Taip pat visada drąsiai galite siūlyti savo temas išsirinkortą prognozėms, nes man labai svarbu, kad jums vaizdo įrašai būtų aktualūs ir padėtų įnešti aiškumo į jūsų dabartinę gyvenimo situaciją. Kaip visada noriu priminti, kad šias prognozes, kaip ir mėnesinės prognozes, taip ir metinės prognozes, reikia žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus, tai yra jūsų Saulės pozicija, jūsų ascendento pozicija ir jūsų Mėnulio pozicija. Kažkam tai bus 3 skirtingi zodiako ženklai, pas kažką tai bus 2 skirtingi, o pas kažką tai bus 1. Labai priklauso nuo jūsų gimimo datos. Kaip susižinoti savo šias 3 pozicijas, rasite aprašyme po šio vaizdo įrašu. Ten yra įdėta nuoroda į 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame detaliai paaiškinu, ką ir kaip reikia daryti. Na ir vis dėlto, kam reikia žiūrėti pagal tos 3 zodiako ženklus, kad jūs gautumėt pilnesnį, detalesnį vaizdą. Pagal jūsų Saulės zodiako ženklą galbūt fokusas 2025 metais eis į finansinę sritį, pagal ascendentą galbūt prisidės kažkokie tais asmeniniai santykiai. Taip, kad gauti kuo detalesnę prognozę, visada siūlau žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus. Na ir šiek tiek trumpai norėčiau dar jums papasakoti apie retrogradinę Venerą ir Merkurijų. Tai yra laikotarpiai, kai planetos juda atgal. Tie laikotarpiai nėra sėkmingi naujiems darbams, naujiems santykiams. Tai kadangi manau, kad tarp jūsų bus tų, kurie jau gana stipriai susiplanavę savo 25 metus arba greitų metų tai padarys, tai labai noriu jūs informuoti, kad kitais metais išvengtumėte nemalonių situacijų, nesusipratimų ten, kur įmanoma, taip. Kažkas tiki astrologiją, kažkas ne, bet kaip visada sakau, sulyginu situaciją su orų prognoze. Galite orų prognozės nežiūrėti ir blogiausia, kas nutiks, greičiausiai tiesiog sušlapsite. Bet visai neblogai būtų pasižiūrėti orų prognozę, pasiimti skėtį ir išvengti papildomų nesklandumų, taip? Na, o jeigu ta diena jums yra kažkuom svarbi, pavyzdžiui, darbo pokalbis, tai manau tikrai daugelis žiūrėtų orų prognozę, taip, ir pasiruoštų tai dienai pilnai. Tai manau, kad kiekvienas turės 25 metais kažkokių tai svarbių gyvenimo įvykių, naujas darbas, šeimos kūrimas, vedybos, skyrybos, teisiniai reikalai, aplikacijos studijoms. Todėl norint, kad šios situacijos praeitų kuo sklandžiau, siūlau atkreipti dėmesį būtent į tas datas, kurias tuoj jums pasakysiu. Pradėkime nuo Veneros. Venera retrogradinė šiais metais bus 1 kartą, nuo kovo 2 dienos iki balandžio 13 dienos.
Kadangi Venera pas mus atsakinga, kaip jau sakiau, už finansus, meilę ir grožį, tai reiškia, tuo metu jokių būdų neorganizuokite vestuvių. Tam laikotarpiui pamirškite visas grožio procedūras, operacijas, injekcijas, lazerius. Operacijos gali būti nesėkmingos arba rezultatas bus netoks, kokio jūs tikėjotės. Retrogradinė Venera mus verčia pakeisti savo skonį tam laikotarpiui, bet kai po to Venera vėl pradės judėti pirmyn, jūs suprasite, kad paskubėjote ir skonis jūsų jau nebe toks, koks buvo. Na ir kadangi Venera atsakinga pas mus už finansus, tai pamirškite tam laikotarpiui investavimą ir apskritai visus naujus kažkokius tai piniginius reikalus. Tuo metu emocijos bus užaštrėjusios, o logika dings ir jūsų sprendimai gali būti absoliučiai neracionalūs ir paremti emocijom, o ne logika ir detaliais skaičiavimais. Tai kas planuojate vestuves, pabandykite jas suorganizuoti iki kovo 1 dienos arba bent jau palaukite balandžio 15 dienos. Taipogi retrogradinės Veneros periodu jokių būdų neįsigykite jokių brangių pirkinių, kaip būstas, automobilis, kaip ir sakiau, tiek jūsų skonis pasikeis vėliau, tiek tokie investiciniai sprendimai nebus logiški ilguoju laikotarpiu, taip. Dabar kalbant apie retrogradinį Merkurijų, tai kas mane sekate iš seniau, žinote, kad aš visada mėnesinėse prognozėse būtinai paminiu, jeigu ateina pas mus retrogradinis Merkurijus, bei pristatau, ką reikia daryti, ko geriau nedaryti. Tai mėnesinių prognozių metu aš apžvelgsiu detaliau, ką daryti, ko nedaryti. Bet ką dabar jums svarbu žinoti, tai Merkurijus pas mus yra komunikacijos planeta, atsakinga būtent už dokumentus, komunikaciją tarp žmonių ir už visą įrangą, kurią mes naudojamės, elektroniką. Ko negalima daryti per retrogradinį Merkurijų? Apskritai yra labai sunku susikalbėti su žmonėmis. Vienas pamiršta kažką pasakyti pilnai, kitas neperklausia ir galiausiai supranta mintį visiškai kitaip, taip kaip tas žmogus tikrai nenorėjo pasakyti. Jeigu turėsite kelionės gali būti atidėtos, atšauktos. Keliauti yra gerai tik tais į vietas, kuriuose jūs buvote kažkada tais anksčiau. Jeigu tai bus kelionės į absoliučiai naujas vietas, siūlau atidėti tas keliones, jeigu negalite atidėti. 10 kartų pasitikrinkite visas datas, ar tikrai nusipirkote tinkamoms datoms bilietus, ar tikrai tas mėnesis, ar tikrai ta diena. Jeigu jungiamieji skrydžiai ar neprasilenkia, ar tikrai geras viešbutis, ar nebus jokių apgaulių, ar tikrai galima pasitikėti tą įstaigą. Būtinai pasižiūrėkite kelis kartus, ar pasiėmėte visus svarbius dokumentus, pasą, bilietą, nes žmonės tampa labai neatidus ir dėl to gali kilti visokiausių nesusipratimų. Operacijos. Jokių būdų nedarome operacijų, nebent tai yra skubios operacijos, taip, gyvybės ir mirties klausimas tuomet žinoma, bet planuotos operacijos perkeliame kitiems laikotarpiams, nes daktarai taipogi tampa neatidus. Grožio procedūros taipogi nerizikuokite, nes vėlgi gydytojai neatidus, padidėja rizika klaidų. Nepirkite jokių elektroninių prietaisų. Prietaisai nupirkti per retrogradinį Merkurijų dažniausiai būna labai greitai sugendantys arba pasibaigus retrogradiniam Merkurijui jūsų nuomonė pasikeičia ir jūs galvojate, kad vis dėlto ne tą prietaisą įsigijote, kuris jums būtų tikrai naudingas. Retrogradinis Merkurijus yra puikus taisymams, grįžimui atgal, pertvarkymui kažko. Tai reiškia puikus laikas, pavyzdžiui, peržvelgti savo drabužių spintą, atrūšiuoti reikalingus daiktus nuo nereikalingų, sugrįžti į senas vietas, kur anksčiau buvote. Skirti laiko poilsiui, ramybei. Viskas, kas susijęs su dokumentų sutarčių pasirašymu, dokumentų aplikavimu kažkur tais, dokumentų pateikimo dėl gyvenimo kažkur tais užsienyje leidimo, visus šitus reikalus nukelkite.
Ir dabar apie datas, kada vis dėlto tas retrogradinis Merkurijus pas mus bus, tai jisai bus 3 kartus, dažniausiai taip ir būna, kad 3 kartus per metus mes turime retrogradinį Merkurijų. Pirmasis kartas bus nuo kovo 15 dienos iki balandžio 7. Bet problema su Merkurijum yra tokia, kad jisai turi savo tokį šešėlinį retrogradinį periodą, tai reiškia visos tos kliurkos, visi tie netikėtumai jaučiasi 2 savaitės iki retrogradinio periodo, maždaug apytiksliai, ir 2 savaitės po retrogradinio periodo. Tai reiškia, jeigu Merkurijus bus retrogradinis nuo kovo 15 iki balandžio 7, tai realiai jūs turite susilaikyti nuo visų naujų projektų jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tuomet kitas periodas nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11, bet vėlgi pasiemame porą savaičių prieš retrogradinį periodą ir porą savaičių po, tai taip grubiai jau nerekomenduoju nieko naujo imtis nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Tai kas turėsite vasarą keliones, tai arba tuo laikotarpiu keliaukite į vietas, kuriuose buvote anksčiau, arba jau apsišarvuokite kantrybę, nes gali tekti ir daugiau pinigų išleisti, nes netikėtai, kaip sakiau, ar skrydžiai atsišauks, ar viešbutis bus nepatogus, taip, jau tokiais periodais reikia labiau pasiruošti kelioniai. Ir trečiasis pas mus periodas bus nuo lapkričio 9 iki 29. Ir pridėjus dar tas porą savaičių, tai gaunasi, kad nuo spalio 26 iki gruodžio 13 dienos vėlgi susilaikome nuo visų naujų dalykų. Ir dovanas artimiesiems kalėdoms perkam nuo gruodžio 13 dienos. Jeigu kažką nupirksite būtent retrogradinio Merkurijaus periodu, kiek mano praktika rodo, tai dažniausiai tos dovanos nebus naudojamos žmogaus. Tai tiesiog pasaugokite savo pinigus ir bereikalingai jų neišmeskite. Arba tuomet jau pradėkite rūpintis kalėdiniam dovanom spalio mėnesį. Tai tokie atrodo gana ilgi periodai, taip kai mes iškrentame iš gyvenimo, bet nėra tas retrogradinis Merkurijus toks baisus, kai vis dėlto žinai, ką galima daryti, ko negalima daryti, ir kai esi mentaliai pasiruošęs, kad gali būti nesklandumų, tai net ramiau žiūri visas tas situacijas ir supranti, kad nieko negali pakeisti, kol retrogradinis Merkurijus visus veiks ir visų atidumas dings. Tiesiog turi pabandyti atsipalaiduoti ir žiūrėti į tuos nesklandumus paprasčiau. Tai kągi, tiek būtų iš astrologinės pusės, o dabar pereikime prie tarologinės pusės. Žuvis, kas laukia žuvų 25 metų sausio mėnesį? Pagrindinis įvykis žuvims sausio mėnesį. Žuvų emocinė būsena 2025-aisiais, pagrindinė energetika. Žuvų asmeniniai santykiai 2025-aisiais, pagrindinė energetika. Žuvų santykiai su šeimos nariais, artimais draugais, bendraminčiais 2025 metais, pagrindinė energetika. Žuvų finansinė situacija 2025 metais, pagrindinė energetika. Žuvų karjeros ir savirealizacijos galimybės 25 metams, pagrindinė energetika. Žinutė iš visatos žuvims apie jų 2025 metus. Ką visata nori pasakyti žuvims?
bei viena praktika, kurią reiktų užsiimti žuvims 2025-aisiais, kad pakelti savo vibracijas į aukštesnį lygį. Kokia praktika būtų naudinga žuvims? Na kągi, pažiūrėkime, 25 metų emociniai būsenai jums iškrito taurių valetas. Ne šiaip savo šitoje kortoje atvaizduojama maža mergaitė, valetai būtent pas mus dažniausiai ir atvaizduoja vaikus, taip? Kadangi tai yra taurių valetas, tai reiškia vandens stichija, o jūs žuvytės ir esat vandens stichija. Tai reiškia, jūsų emocinė būsena bus kaip vandens stichijos mažo vaiko. O kokie būna tie vandens stichijos maži vaikai? Labai svajingi, labai kūrybingi, labai emocionalūs, pas juos labai platus spektras emocijų, jie viską labai išjaučia. Daug visko vyksta galvoje, visos svajonės, mąstymas, kaip bus ateityje, taip. Bet kadangi tai yra valia, tai būtent ta vaikiška korta, tai reiškia, jūsų emocinė būsena nebus pripildyta kažkokių tais baimių, atsakomybių, taip, tai kaip tik korta, kuri rodo, kad, jums dar nereikia prisimti daug atsakomybių, taip, tai bent jau jūsų emocinė būsena, nebus spaudžiama tų atsakomybių, taip, jūs galėsite pasvajoti, paskrajoti padebesiais, taip, kaip elgtųsi būtent vandens stichijos vaikutis, taip. Labai puiki korta emociniai būsenai, taip, tai būtent jausminga korta. Tai jūs toli nuo savęs nepabėgsite, taip būtent jūsų stichija ir iškrito, tik kad būtent aišku mes užaugę turime tą didesnį kiekį atsakomybių, taip, didesnis stresas, bet emocinė būsena jums pavyks išlaikyti kaip vaiko, taip. Jums kažkokiu tais būdu pavyks atsipalaiduoti, pasvajoti, taip ir atitrūkti nuo realybės 2025 metais. Tuomet jūsų asmeniniam santykiam čia jau situacija kitokia, iškrenta monetų karalius. Monetų karalius vis dėlto jau yra subrendęs atsakingas žmogus, taip, su savo atsakomybių bagažu, bet čia yra monetos. Monetos, yra žemės stichija, tai yra labai racionali korta. Tai jūsų asmeniniam santykiams iškrito racionali korta, taip, analitiška korta, pilna apskaičiavimų. Tai reiškia, jeigu turite santykius, tai tie santykiai bus, kaip visada sakau, ne meilė seilė ir neužsilepsnojusi aistra, bet jie bus labai racionalūs, jie bus apskaičiuoti, jie bus logiški, taip, jie bus tokie brandesni, taip, turintis kažkokias kertinės vertybės savyje, kurias jūs norite išsaugoti. Jeigu neturite santykių, gali būti, kad nelabai jums jų ir norėsis, nes mes čia matome vieną karalių, kuris turi pasistatęs jau savo pagrindą po kojom ir jam nelabai norisi, kad šalia jo kažkas būtų, taip. Mes matome vieną vyrą sėdinti gamtoje ir bandantį pagaliau pasimėgauti tuo, ką jis uždirbo, taip. Tai bet kokiu atveju, ar jūs turite santykius ar neturite, bet jeigu ateis tie santykiai, taip, tai tie santykiai bus racionalūs. Kad ir keista, nors pas jūs galvoje ta emocinė būsena tokia taip, kaip mažo vaiko nerūpestingo, bet asmeniniam santykiam ta energetika kaip tik kitokia ir bus ta atsakomybė, tos vertybės, taip. Nebus, kad jums norės iššokinėti nuo vieno žmogaus prie kito, kai tik užsidega tas degtukas jumise, taip. Ir tarp kitko dabar pastebėjau, kad jūsų visom gyvenimo sritim iškrito jums monetų energetika, tik emociniai būsenai iškrito ta vandens energetika emocinė, taip, o visom likusiom kitom iškrito monetų kortos žemės energetika, taip. Tai reiškia, visose kitose gyvenimo srityse jūs būsit, kaip ir sakiau, racionalūs, analitiški, taip, logiški. Nors jūsų galvoje ta emocinė būsena leis jums kažkokiu būdu, būti tokiems atsipalaidavusiems, nejausti ant savo pečių atsakomybės, taip. Galbūt jums pavyks praktiškai daug žingsnių tokių padaryti tose gyvenimo srityse, kad jūs jausitės, kad jūs ten pilnai visko padarėte ir savo mintise jau galėsite
atsipalaiduoti, taip, nes, pavyzdžiui, jūsų santykiams su šeimos nariais, artimais draugais, bendraminčiais iškrito monetų 10. Ir mes matome būtent, kad tai yra šeimos korta, taip, tėtis, mama, vaikai, šunelis. Tai šeimos santykiams, bendraminčių ryšiui puiki korta, taip, mes matome, kad bus tas ryšys 25 metais, kad bus priežasčių susiburti, atšvęsti, pasikalbėti, pabendrauti, plačios šypsenos matome iliustracijoje, taip, galbūt netgi turėsite kažkokių tais bendrų pirkinių, bendrų investicijų su šeimos nariais, galbūt kažkokių tais bendro turto pardavimų, nes, būtent finansinė korta iškrito, taip, tai galbūt jūs kartu, pavyzdžiui, ir dirbsite su savo artimaisiais, kažkoks bendras verslas, taip, keista, kad jūsų visom likusiom tom sferom iškrito monetos, taip, kad ir kokie jūs būtumėt svajingi, kūrybingi, taip, bet visose gyvenimo srityse 25 metais jūs būsite tokie logiški, analitiški, viską išanalizavę taip, kaip viskas turi būti. Bet kaip ir sakiau, šeimos santykiams puikia korta, nes kaip ir matome, čia visa šeima pavaizduota, taip. Tai 25 metais šitoje sferoje jums sunkumų neturėtų būti. Toliau jūsų finansiniai padėčiai iškrito monetų valetas. Tai jeigu jūs norėsite pakelti savo finansus į kitą lygį, tai būtent šita korta rodo, kad, jums reikės įdėti pastangų ir tai yra pastangos arba finansinės, arba laiko atžvilgių. Tai yra arba jūs turite kažkokį kiekį pinigų paskirti studijoms, investicijom, kažkokiom santaupom, taip. Arba tuomet jūs turite, įdėti laiko, tai yra paskirti laiko pasiskaityti, pasidomėti, paanalizuoti. Labai svarbus bus mokslas, taip, jeigu jūs norite pakylančių finansų 25 metais. Ir viską, kas susiję su mažom investicijom, mažais žingsneliais į priekį, taip. Nes valetai pas mus rodo būtent tuos pirmuosius žingsnius arba mažus pinigus, tai reiškia būtent mažos investicijos. Nebūtina gimti šiais laikais 4 metų studijų, taip, bet tiesiog kažkokį tai webinarą pasiklausyti, seminarą, gauti kažkokį tai sertifikatą, galbūt nusipirkti keletą knygų. 25 metais bus svarbu būtent pasirūpinti savo išsilavinimu, savo mokslais, jeigu norite dar aukštesnių finansų negu turite. Ir tuomet karjerai ir savirealizacijai jums iškrito puikia korta monetų 8. Monetų 8 būtent jau rodo žmogų, kuris yra tos srities profesionalas, taip. Tai jeigu norite pakilti karjeros laiptais, tai turite daryti viską, kad taptumėte tikri tos srities ekspertai. Ir jeigu norite savo kažkokį hobį pagaliau realizuoti, galbūt tą hobį paversti darbu, tai irgi pasistengkite tapti tos srities specialistais. Taip, aišku, per vieną dieną jais nieks netampa, tai viskas normalu, reikia rizikuoti, reikia pradėti, bet jeigu jūs įsivaizduojate, kad tiek, kiek jūs žinote, jums užteks, tai tikrai ne, nes tiek finansinė korta, tiek būtent karjeros savirealizacijos kortos rodo, kad jūs turite įdėti laiko, įdėti finansų, kad pasiektumėte savo puikiausio rezultato. Ir jūs tikrai jį galite pasiekti, taip. Tiesiog turite suprasti, kad mes visą gyvenimą turime mokytis. Kad mokslai nesibaigia pabaigus mokyklos ar universiteto ar kolegijos, taip. Mokslai turi eiti koja kojon kartu su jumis visą gyvenimą ir tada 25 metais jūs turėsite puikų rezultatą. Tuomet žinutė iš visatos. Beveik visiems zodiako ženklam, nežinau kaip taip nutinka, bet 25 metam visiems krenta būtent arba lazdų riteris, arba lazdų karalius. Ir jums iškrito antrasis variantas – lazdų karalius. Lazdų karalius, priešingai nei jūs, jau yra priskiriamas ugnies stichijai. Tai reiškia 25 metais vėlgi svarbu laikyti vadeles savo rankose, imtis iniciatyvos, nelaukti, kol jums kažkas tai padės kažką tais ant lėkštutės, taip. Jūs turite rizikuoti, jūs turite būti lyderiai, jūs turite nebijoti pasakyti savo nuomonę.
Ir būtent čia ir patarimas jums parašytas, kad jūs savo vidinę žvakę turite šviesti taip intensyviai, taip šviesiai, kad kiti galėtų ją pamatyti ir sekti jums iš paskos. Taip, jūs turite būti lyderiai, su tom lyderio savybėm atsiranda ir padidintos atsakomybės gyvenime. Taip, tai reiškia nebijoti prisimti didesnę atsakomybę, nebijoti rizikuoti, nebijoti rodyti pavyzdį kitiems, kad kiti galėtų sekti jūsų pėdomis. Taip. Tai greičiausiai nesvarbu koks zodiako ženklas, bet patarimą rodo ypatingai 25 metam taro kortos visiems nori pasakyti, kad jeigu norite gražios ateities, sėkmingos ateities, taip, jūs turite įdėti pastangų ir daryti tos pirmuosius žingsnius, taip, nesėdėti ant sofos ir nelaukti, kol pas jūs ten į kažkokį tai namą ateis Jupiteris ir atneš sėkmę. Taip, jūs turite kurtis tą savo sėkmingą ateitį. Na ir jūsų praktika, kurią jūs turite pasinaudoti, tai būtent yra, kad jūs turite apsupti save 25 metais su jūsų širdžiai artimais žmonėmis. Taip, jūs turite daug ką daryti tandeme su kitais žmonėmis, ne vienumoje, taip. Tai nepamirškite, jeigu turėsite kažkokių tai sunkių momentų, taip, jeigu bus sunku, jeigu norėsis pailsėti, galbūt jums viskas, ko reikės, tai yra nuoširdus pokalbis su žmonėmis, kuriais jūs pasitikite, taip. O čia mes matome, kad jūs jau turite puikią kortą, monetų 10, tai aš manau, kad tikrai turėsite į ką pasikreipti, bet būtent nepamirškite, kad sėkmė priklausys ir nuo to, kokia energetika jūs save apsupsite, kas bus šalia jūsų, taip, ir ar jūs pasinaudosite jų būtent buvimu, taip, tą energetiką ar ne. Nebandykite visko daryti vieni 25 metais, taip. Jeigu versle darbe darote vieni, tai bent jau, sakykime, po darbo nepamirškite skirti laiko, taip, praleisti laiko su žmonėmis, kurie yra jums svarbus. Tuomet, kalbant apie jūsų mėnesius nuo sausio iki gruodžio, tai didžiųjų arkanų pas jūs nėra daug, bet matosi, kad pradžia jau metų bus jums labai svarbi, nes 3 didieji arkanai iškrenta vienas paskui kitą, taip, nuo sausio iki kovo. Ir gana tokie svarbus didieji arkanai. Tai reiškia, kad su naujais metais ir naujos svarbios pradžios transformacijos jūsų laukia. Tai kuo daugiau didžiųjų arkanų, tuo svarbesni metai laukia, taip, tai pas jūs tik 3. Ir visi metų pradžioje, tai į tuos mėnesius būtent reikėtų jums daugiau dėmesio atkreipti. O kitais mėnesiais jums iškrito mažieji arkanai, tai tiesiog pasekmės tų kortų bus galbūt netokios ilgalaikės kaip didžiųjų arkanų, taip? Bet tai nereiškia, kad tie įvykiai bus kažkaip tais mažiau svarbus. Tai kaip ir sakiau, sausį mes pradedam su didžiuoju arkanų vežimas. Ir vežimas rodo, tokį didžiulį užsidegimą, ėjimą savo tikslo link. Tai yra didžiulė disciplina, ryžtas ir nesvarbu nuotaika yra ar nėra, bet tas nepasidavimas ir svarbu eiti link savo tikslo link. Ir svarbiausia, kad būtent šita mergina valdo situaciją, jinai valdo transporto priemonę, taip reiškia, jos už nugaros niekas nestumia. Tai reiškia, jeigu jūs norėsite rezultato, jūs negalite laukti, jūs turite tiesiog imti ir daryti, taip, imti vadžias į savo rankas, nes niekas kitas už jūs nepadarys. Taipogi vežimas susijęs su kelionėmis žeme. Tai galbūt sausio mėnesį jūs turėsite kažkokią tai kelionę autobusu, traukiniu, visos priemonės, kurios važiuoja žeme. O galbūt sausio mėnesį jūs dedikuosite būtent savo transporto priemoniai, taip, kažkokiem reikalams susijusiam su jūsų transporto priemonė. Ar tai techninė apžiūra, ar tai transporto priemonės tvarkymas, taisymas, galbūt vienos pirkimas, kitos pardavimas, irgi gali būti visokių tokių reikalų. Arba, kaip ir sakiau, tiesiog labai motyvuoti ir užsidegę eisite savo tikslo link. Toliau vasario mėnesį jums iškrenta dar vienas didysis arkanas – mirtis. Mirtis yra puiki korta, rodo atgimimą ir transformacijas. Tai reiškia, kažkokios tai didžiulės transformacijos įvyks vasario mėnesį ir jos bus išorinės. Tai reiškia, kažkas išoriškai pas jūs pasikeis,
kas gali pakeisti jūsų kasdienę rutiną, galbūt pakeis jūsų įpročius, galbūt pakeis suvokimą apie gyvenimą, taip, tam tikrus dalykus. Visiems labai skirtingai įsipildo šitą kortą, bet čia jau tokios stiprios gyvenimo transformacijos. Kažkam vaikelio gimimas, kažkam anūko gimimas, kažkam išėjimas į pensiją, kažkam vestuvės, kažkam, pavyzdžiui, kažkokių tai studijų mokslų pabaigimas, kažkam persikraustimas į užsienį, o galbūt tiesiog trumpalaikė kelionė, bet jinai pakeis visą jūsų ateitį, taip, arba kažkokios tai svarbios pažintys, kurios kažkaip irgi turės įtakos jūsų ateičiai, o galbūt tai įvyks kažkokios tai išvaizdos transformacijos, irgi pilnai galimos. Bet viskas, kas susijęs su atgimimu ir transformacijom. Ir tuomet kovo mėnesį jums iškrenta dar vienas didysis arkanas magas. Ir magas yra pradžių korta, kaip pas jūs taip įdomiai eina, taip jūs esat užsidegę, einat savo tikslo link ir jūs pasiekėt tą atgimimo transformacijos tašką, kai kažkas stipriai jūsų gyvenime keičiasi, kažkas pasibaigia, kažkas naujo greičiausiai toj turi ateiti ir kovo mėnesį tikrai ateina tas naujas etapas, nes magas yra pirmas didysis arkanas, tai yra pradžia kažkokia tais naujo gyvenimo etapo, taip. Kuom ypatingas yra magas? Magas ypatingas tuo, kad jisai valdo visas 4 stichijas vienas, kaip sakau, vienas visų galų meistras, taip. Jisai valdo ugnį, jisai valdo orą, jisai valdo vandenį ir jisai valdo žemę. Tai reiškia, jums nereikės kitų žmonių, jūsų tose kovo mėnesio reikaluose. Jūs patys galėsite visą tai padaryti. Net jei bus baisu, bet būtinai eikite ir darykite, nes jūs turite ir užtektinai kompetencijų, ir užtektinai šarmo, ir žinių, ir gebėjimų, taip, kad padaryti tą naują pradžią. Ir tai gali būti kažkoksai tai kūrybinis projektas, tai gali būti nebūtinai kūrybinis, apie bet kokią gyvenimo sferą jisai gali būti, būtent greičiausiai ten, kur įvyks tie jūsų pokyčiai, taip, tai toje pačioje srityje pas jūs bus ir tos naujos pradžios. Taipogi magas yra valdomas Merkurijaus, o Merkurijus pas mus yra komunikacijos planeta. Tai kažkokios tai naujos pradžios gali būti susijęs su komunikacija, taip. Galbūt pradėsite rašyti savo knygą, galbūt atsistosite vienas ant scenos ar prieš minę žmonių ir, pradėsite kažką tais mokyti juos, dalinti savo įžvalgomis ten, kur jūs turite kažkokios tai patirties, taip. Tai oratoriams šita korta irgi yra labai puikiai, mokytojams taipogi. Ir balandžio mėnesį pas jūs ateina puikiai korta lazdų 8. Tai greičiausiai tai, ką jūs pradėsite kovo mėnesį, jau turės labai greitai balandžio mėnesį atgarsį, nes tos 8 lazdos gali simbolizuoti atkeliaujančią paklausą, taip, kad jūsų ta veikla, jūsų užsiėmimas, jūsų verslas, jūsų darbas turės paklausą. Žmonės pas jūs atkeliaus ir gali būti netikėtai, bus antplūdis laiškų, antplūdis užsakymų, taip, antplūdis kažkokių tais klausimų, domėjimusi jumis, taip. Taipogi lazdų 8 gali būti netikėta žinia, svarbi žinia, kuri atkeliaus pas jūs balandžio mėnesį, arba gali būti kelionės ir ypatingai oru, taip, jeigu mes čia turėjom kelionę žeme, tai čia jau gali būti, skrydis lėktuvu, kažkokia tais kelionė. Bet 8 jau yra aukšto rezultato korta, taip, tai tikrai turėsite kažką puikaus balandžio mėnesį. Tuomet gegužės mėnesį jums iškrenta labai maloni korta taurių trejetas. Tai gali vykti kažkokie tai susibūrimai 3 žmonių arba didesnės grupės. Ir tie susibūrimai bus labiau dėl malonumo, o ne iš reikalo. Ir būtent dažnai būna susitikimas ar su senai matytais draugais, ar su senais bendradarbiais, taip, bet sakau, malonus susitikimas. Galbūt susitikimas su šeimos nariais, kurių seniai nematėte, taip. Ir dažniausiai pagrindas, kodėl žmonės susitinka, tai yra kažką tais atšvęsti. Tai galbūt turėsite dar vieną progą kažką atšvęsti, taip. Tai labai maloni korta susitikimams, šnekučiavimuisi. Energetika gegužės mėnesį pas jūs tokia ramesnė lyginant su kitais mėnesiais. Tuomet birželio mėnesiui jums iškrenta lazdų valetas.
Valetai pas mus atsakingi už tas amžiaus grupės, kurioms reikia priežiūros. Tai pavyzdžiui, gali būti, kad birželio mėnesį jūsų fokusas eis į vaikus mažus, kuriem reikia priežiūros, arba į pagyvenusius, pavyzdžiui, savo tėvelius, senelius, taip, kažkas svarbaus gali vykti jų gyvenime ir jūsų dėmesys eis į tą pusę, taip, ir tie žmonės gali būti ugnies stichijos, tai yra liūtas, šaulys arba avinas. Jeigu nereikės jums savo dėmesio dedikuoti būtent toms amžiaus grupėms, tai lazdų valetas rodo, kad turėsite kažkokius tai mokslus, mokymasi, būtent kažką daryti fiziškai, kaip matome, va čia vyrukas mokosi gaminti, dar jam nesiseka, čia viskas iš puodų per kraštus keliauja, taip, bet jisai mokosi, va tie pirmieji žingsniai mokytis kažką rankomis fiziškai daryti. Ir tai gali būti pirmi žingsniai, kai jūs prisijaukinate, bandote prisijaukinti sporto salę. Galbūt jūs niekada nesportavote ir vat jūs bandysite, taip, galbūt nuspręsite pradėti kasdien vaikščioti. Galbūt lankyti grupinius kažkokius užsiėmimus. Galbūt pradėsite mokytis vairuoti, taip. Ką dar mes darome rankomis ir va tos pirmosios pradžios, maži žingsneliai, galbūt jūs nuspręsite remontą namuose pasidaryti, kažką pagražinti, pabūti tokiu jurgeliu meistreliu, taip, pabandyti kažką. Na va tokia korta pas jūs birželio mėnesiui, kažkokie tai maži žingsneliai arba naujos pradžios, bet būtent fizinės, taip, kadangi čia ugnies energetika, tai labiau judri korta. Tuomet Liepos mėnesiui jums iškrito lazdų dama ir būtent kai iškrenta damos arba karaliai, aš traukiu dar vieną kortą, kadangi damos ir karaliai atvaizduoja mūsų gyvenime asmenis. Tai vat Liepos mėnesį jūs turėsite va tokią svarbią moterį savo gyvenime, taip, bet mums svarbu sužinoti, koks įvykis bus su jie susijęs. Tai jums iškrito monetų 7, tai dar šią kortą aptarsiu, bet pradžioje grįžtame prie tos lazdų damos. Tai Liepos mėnesį turėsite savo akiratyje tokią moterį, kuri gali būti ugnies ženklo, avinas, liūtas, šaulys. Jeigu ne ugnies ženklo, tai jos tiesiog charakteris gali būti toks, kur norės įsakinėti moteris, norės būti vadovė, bosė. Tai gali būti tiek jūsų šeimos narė, tiek jūsų žmona. Visiškai nesvarbu, kiekvienam bus skirtingas žmogus, taip. Galbūt jūs pasikreipsite į tokios srities specialistę, jinai turėtų būti būtent tada kažkokios judrios profesijos. Pavyzdžiui, sporto trenerė, vairavimo instruktorė. Na ten, kur reikia judėti arba įsakinėti žmonėms, taip, turėti tokį autoritetą, kad jos įsiklausytų. Ir su šia moterimi bus susijęs monetų 7. Monetų 7 jau yra geras, aukštas finansinis rezultatas, tai galbūt jinai kažkaip turės įtakos jūsų finansiniam rezultatui, galbūt jinai jums suras darbą, galbūt tai yra jūsų šeimos narė, taip, ir jinai pasirūpins jūsų aukštesnė finansinė padėtimi, taip, o galbūt paskolins jums kažkiek tais pinigų. Bet taipogi pagal šią kortą būna, kad mes turime tą medelį, bet dalį pinigų mes kažkam tais duodame, taip, tai galbūt jūs nuspręsite šiai moteriai duoti dalį savo uždarbio, atlygio, taip, ar kitų pajamų. Kažkas tai bus svarbaus susiję būtent su šia moterimi ir finansais, taip. Monetų 7 yra puikiai finansinė korta. Dažnai pagal šią kortą žmonėm norisi daugiau, kai atrodo, jau gal ir nebereikia tiek pastangų įdėti, taip aš jau lengvai gaunu tokį rezultatą, o kaip man dabar gauti dar aukštesnį rezultatą. Ir prasideda mąstymas, diskusijos, analizė, taip, kur aš galėčiau dabar pakreipti savo fokusą, savo dėmesį, kad mano finansai užaugtų dar daugiau. Tai galbūt į šią diskusiją jūs eisite būtent su šia moterimi. Tai Liepos mėnesį į pirmą planą gali pereiti būtent finansiniai dalykai. Galbūt tai bus jūsų mylimoji, taip, ir jūs kažkaip kitaip bandysite perskirstyti savo biudžetą
ar planuoti kažkokį tai verslą kartu, ar kažkokius tai santaupas, investicijas šeimyninės, taip, o galbūt, nežinau, susitarsite, kad nuo šiol jūs savo moteriai ar mamai pradedate duoti dalį savo pajamų, taip. Tuomet rugpjūčio mėnesių jums iškrenta taurių ketvertas. Ir taurių ketvertas yra tokia apatiškumo korta, tokia apatija atsiranda, tokia depresinė nuotaika, kai nelabai norisi ką daryti, taip, nėra energijos, nėra motyvacijos, galbūt jūs esate įsižeidę ant kažko tais, galbūt jūs esate tokiame aukos pozicijos vaidmenyje, taip, kai jūs jaučiatės, kad, su jumis negerai pasielgė. Ir problema su šita korta yra tokia, kad geriau neužsisėdėkite šitoje energetikoje, nes matote, merginai yra siūloma taurė, taip, bet jinai turi šias 3 ir jinai taip susifokusavusi į savo tuos įsižeidimus arba tą apatiją, tą depresinę nuotaiką, kad jinai nepamato šito šanso. Tai nepražiopsokite rugpjūčio mėnesį šanso, kuris gali pas jūs ateiti, taip. Jeigu jūs per ilgai užsisėdėsite toje energetikoje, jūs tiesiog elementariai galite pražiopsoti svarbų šansą. Bet kiekvienam šita korta ateina dėl skirtingų priežasčių. Pas kažką tais galbūt bus kažkoksai tai nesusipratimas, konfliktas su kažkuo tais ir jūs jausitės, kad jūs nepakankamai įvertina. O kažkas tai tiesiog elementariai pilnai nuvargsite ir jūsų, kaip sakau, baterija bus beveik arti 0 ir, jūs tiesiog neturėsite energijos, jėgų su kažkuo tais diskutuoti, taip, su kažkuo tais būti malone, nes jau tiesiog elementariai baterijos nebeliko net kasdieniams elementariams reikalams, taip. Jau čia yra tas lygis, kai jau yra sunku funkcionuoti. Tai jūs turite suprasti, kodėl pas jūs ateina ta depresinė nuotaika ir būtent nepamiršti, kad galbūt tas jums artimų sielai žmonių ratas gali padėti rugpjūčio mėnesį praeiti per šitą tokią apatiją, depresinę nuotaiką, taip? Nes kitu atveju jūs galite pražiopsoti svarbų šansą. Tai būtinai nepamirškite šito patarimo, taip? Tuomet rugsėjo mėnesį jums iškrenta dar viena dama, tik jau ši dama yra vandens stichijos. Tai vėlgi moteris gali būti kažkur tai subrendusi nuo 35 metų ir jinai bus jums svarbi rugsėjo mėnesį. Ir vandens stichijos tai gali būti žuvis, skorpionas arba vėžys. Tai vėlgi tiek jūsų mama, tiek jūsų sesė, tiek jūsų senelė, tiek draugė, tiek kaimynė, tiek vadovė, visiškai nesvarbu kas, bet jinai turės svarbų vaidmenį. Tik šita moteris jau visiškai ramesnės energetikos priešingos, negu mes turėjome čia tą lazdų damą. Šita moteris plaukia pasroviui, yra rami, yra kūrybinga, taip, švelnesnė, pas ją nėra to noro būti tokiai autoritetingai, kad jis sakinėtų, kad ją klausytų, taip, jinai labiau yra žmogus tas, pas kurią ateina, kad išklausytų, kad paguostų, taip. Tai jeigu kalbant apie profesijas, jeigu tai nebus jūsų artimas kažkoksai tai ar pažįstamas žmogus, tai galbūt pasikreipsite į tokios specialybės moterį, tai gali būti visos specialybės, kurios dirba su mūsų protu, pasąmonė, jausmais, taip, psichologės, psichoterapeutės, psichiatrės, visos ezoterinės profesijos, taip, nes tiek pas astrologus, tiek pas tarologus mes ateinam būtent, kaip ir išsikalbėti, išsigryninti taip, ką mes turime daryti toliau, arba bus labai kūrybingas žmogus, taip, ir dirbantis meno srityje. Tai gali būti, kad jums reikės tokios moters pagalbos rugsėjo mėnesį ir su kokiu įvykiu jūsų gyvenime jinai bus susijusi. Jinai bus susijusi su kardų šešetu. O kardų šešetas rodo kažkokio tai gyvenimo etapo ar situacijos palikimą. Ypatingai tokius
žmonės ar situacijas, kurios mums nebetarnauja, taip? Kai mes jaučiame, kad mes iš tų žmonių, iš tos aplinkos, iš tos situacijos, nebeaugame, nebegalime nieko pasimokyti, taip? Mes jaučiamės, kad jau mes esame nebe savo vietoje ir mes norim tą vietą, tą žmogų palikti. Tai galbūt jūs nuspręsite rugsėjo mėnesį palikti būtent šią moterį, taip? O galbūt jūs kartu su ta moterimi nuspręsite palikti kažkokią tai situaciją, kurioje buvote kartu su ja, taip? Irgi gali būti toks dalykas. Taipogi, nebūtinai palikimas gali būti tiesiog kelionė, išėjimas iš vienos vietos į kitą, taip? Arba ėjimas naujų tikslų link. Viskas, kas susiję ėjimas naujo tikslo link, palikimas seno kažko tais nebetarnaujančio, taip? Tiek galite palikti seną darbovietę, tiek užblokuoti socialiniuose tinkluose jums nepatinkančius žmonės, taip? Viskas, kas susijęs su palikimu, ėjimu į priekį ir kelionėmis. Tai galbūt su šia moterimi turėsite kelionę, arba kažkaip tais tie palikimai bus susiję irgi su šia moterimi rugsėjo mėnesį. Toliau spalio mėnesį pas jūs ateina tokia ramesnė energetika, pas jūs ateina Lazdų ketvertas. Lazdų ketvertas yra būtent pauzės, ramybės korta, kai jūs galite atsipalaiduoti, taip? Jūs ėjote, kopėte, kažko siekėte, o ketvertas yra tokia pauzės korta. Prieš naujus iššūkius jūs atsipalaiduojate, taip? Ir ši korta susijusi su šeima, su šeimos šventėmis ir būstu. Vieta, kuri jums neša tą jaukumą ir kurioje jūs jaučiate saugiai. Tai gali būti, kad spalio mėnesį turėsite savo kažkokių šeimos susitikimų, giminių susitikimų, kažkokios tai šeimos šventės, galbūt kažkieno gimtadienis, kažkieno jubiliejus, vestuvės, krikštynos. Jeigu tie giminių susitikimai visiškai ne jūsų dalykas, tai galbūt tiesiog elementariai daugiau laiko praleisite namuose spalio mėnesį, taip? Galbūt rūpinsitės namų jaukumu, tvarkymusi, galbūt kažkokią generalinę tvarką padarysite. Galbūt kažkoks tai remontas, nedidelis, sakykim, tai, bet kosmetinis būsto remontas gali būti. Bet energetika spalio mėnesį yra ramesnė, taip, galbūt jums norėsis atsikvėpti, o galbūt jūs grįšite į savo tėvų namus, taip, galbūt seniai jūs jų nelankėte ir jūs keliausite pas savo tėvus į jų būstą, ten, kur jūs jaučiatės saugiai, taip. Tuomet lapkričio mėnesį jums iškrenta kardų 10. Ir kardų 10 rodo kažkokio tais etapo pabaigą jūsų gyvenime. Pilnas užsidarimas, taip. Tai reiškia taip, kaip buvo, jau nebebus, kad ir kaip jums ten tie prisiminimai gali kelti kažkokią tai nostalgiją, kažkokį tai liūdesį, bet pagal šią kortą visada toks patarimas, kad kuo greičiau jūs padėsite tą galutinį tašką, tuo jums bus lengviau ir geriau. Nes taip, kaip buvo, jau nebebus. Jūs jau net nebegalite, nėra ką lipdyti toje situacijoje, taip, jūs turite eiti į naują pradžią. Kadangi čia yra didelis kiekis kardų, kažkam tai gali būti operacija lapkričio mėnesį, bet aš visiškai, jeigu tai ne mirties ir gyvybės klausimas, tai lapkričio mėnesį jokių būdų nesigulkite po skalpeliu, nes labai blogas laikas operacijoms, visą mėnesį retrogradinis Merkurijus. Atidumas visiškai dingsta, būna, kad tai per mažą kiekį narkozės suleidžia. Pradeda žmogus jausti skausmą vidury operacijos, taip. Tai kūne palieka kažkokį tais instrumentą ir užsiuva, taip. Kokių tik kliurkų nebūna per tą retrogradinį Merkurijų, o jau grožio operacijų, jokių chirurginių injekcijų, tai išvis jokių būdų nesidarykite, nes daugiau gali būti žalos negu grožio ir negu naudos, taip. Bet sakau, jeigu tai gyvybės ir mirties klausimas, tai aišku, tokioje situacijoje jau būtina tai padaryti, bet kas liečia planuotas operacijas, tai jokių būdų ne. Tad kaip ir sakiau, jeigu ne operacijos, tai tiesiog bus kažkokių tais gyvenimo etapų
pabaigos lapkričio mėnesį, o gruodžio mėnesį jūs pasitinkate su labai gražia korta taurių dvejetų. Taurių dvejetas yra poros korta, meilės santykių, asmeninių santykių, taip. Jeigu meilės santykiai jūsų nedomina, tai yra dviejų žmonių tandemas, dviejų žmonių ryšys. Visiškai nesvarbu, ar tai jūsų su kažkokiu tai šeimos nariu artimas ryšys, ar tai jūsų ryšys su verslo partneriu, ar tai jūsų ryšys su darbdaviu ar su kolega. Ar jūs turėsite tokį labai artimą draugą savo gyvenime, taip. Bet tiesiog labai malonus dviejų žmonių ryšys jūsų laukia gruodžio mėnesį. Galbūt tai bus nauja pažintis, taip, išėjimas gerti kavos, pirmasis pasimatymas. Kas turite antrąją pusę, tai gali būti, kad gruodžio mėnesį turėsite daugiau laiko viens kitam ir vėlgi išėjimam į pasimatymą, taip, ar kažkokiem labai emocionaliem pokalbiam, kurie jūs suartins. Labai puiki korta metų pabaigai. Tai aš rekomenduoju kažkur grįžti į šį vaizdo įrašą kažkur tais po pusės metų ir paanalizuoti, kaip jums įsipildė pirmoji metų pusė, taip, ką jums šios kortos atspindėjo, ir būtų smagu, jei su manim komentaruose pasidalintumėte, taip. Jeigu kažkas jau esate susiplanavę savo 25 metus, tai jau galite dabar parašyti, kokius įvykius jums šios kortos atvaizduoja, taip. Jau nuo pačios metų pradžios pas jūs prasideda svarbus įvykiai, transformacijos, taip, ir tos transformacijos užveda varikliuką visiems metams, taip, visiems kitiems likusiems įvykiams. Tai nepamirškite būti tuo inspiruojančiu kitų žmogumi, taip, kurį galima sekti, kurio patirtis, pamokslai gali įkvėpti, taip. Taip pat nepamirškite apsupti save sielai artimai žmonėmis, kurie gali padėti sunkiais etapais. Ir jeigu jums svarbi būtent aktuali finansinė padėtis ir karjera, tai nepamirškite taip, kad 25 metais svarbu investuoti savo laiko, pastangų ir finansų, jeigu norite ateityje turėti dar geresnį rezultatą, taip. Ir būtinai nebijokite būti tais iniciatoriais, žengti tą pirmąjį žingsnį savo tikslų link. Ir tuomet jūs pasieksite tai, ko norite, ir būtent turėsite daug galimybių atsisakyti nereikalingų situacijų ir žmonių 25 metais, taip, ir padaryti vietos tai naujai energetikai jūsų gyvenime. Tai žuvytės linkiu jums didžiausios sėkmės 25 metais, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.